Sveika, Jeva. Kaip sugalvojat šokti čia tokį įdomų šuolį? Reikia pakartoti. Pakartoti. Gerai, viską gyvenime reikia pakartoti. Drąsiau į lėktuvą. Vieną pat, drąsiai, drąsiai. Galit keliauti į lėktuvą pati pirmoji, kaip stiordesė. Sveikinu, Jeva, labai drąsiai. Tuoj padėsit tavo atsistuosi. Patiko? Baisiau negu pirmą kartą. Ne. Tai gerai. Tai tavo lūkesčiai išsipildė. Gali padėkoti savo maestro. Ačiū. Labai fainai darai.